radijo laida Iš mirties į gyvenimą. Šalom, brangus bičiuliai, radijo stoties XFM eteryje laida Iš mirties į gyvenimą ir Tadas Daujotas. Aš tikrai džiaugiuosi šiandieną galėdamas sveikinti su jumis visais ir jeigu jūs prisimenate praeitą savaitę, kuomet mūsų eteryje skambėjo Dievos iš Dublino liudijimas, jūs girdėjote, jog Dievas jai kalba per sapnus. Ir šiandieną dar vienas žmogus, kuriam Dievas kalba per sapnus. Tai amerikietis Recie Saunders, kuris šią vasarą buvo atvykęs į Lietuvą ir buvo surinkti seminarai Šiauliuose bei Klaipėdoje ir man pavyko pakalbinti Recie ir sužinoti jo gyvenimo istoriją. Taigi, jeigu ir jums kartais ateina įdomus sapnai ir jūs nežinote, tai iš Dievo ar ne iš Dievo, pasiklausykite šios laidos ir aš tikiu, kad gausite vieną kitą atsakymą. Taigi atverkite savo širdis ir tegul Dievo dvasia kalba į jūsų gyvenimus. Eteryje radijo laida Iš mirties į gyvenimą. Hello, Lithuania. My name is Recie Saunders. Labas Lietuva, mano vardas yra Recie Saunders. And I'm so happy to be here doing this interview. Ir aš labai džiaugiuosi galėdamas dalyvauti šitame interviu. I've been in Lithuania for about 7 days now doing meetings. Ir aš jau Lietuvoje esu 7 dienas ir mes turime susirinkimus. And I really love it. Ir man tai iš tikrųjų labai patinka. So I want to spend a little bit of time allowing you to get to know me. Ir aš šiek tiek leisiu, kad jūs mane pažintumėte, kad jūs susipažintumėte su manimi. And share my testimony of how I met Jesus. Ir pasidalinsiu savo liudijimu, kaip aš susitikau su Jėzumi. I was born and raised in America. Aš gimiau ir užaugau Jungtinėse valstijose. Specifically Texas. Ir ypatingai tai yra Teksase. And my dad left my mom when I was 8 years old. Ir mano tėtis paliko mamą, kai man buvo 8. And my mom was an auto mechanic and race car driver. Ir mano mama buvo automechanikė ir lenktyninių automobilių vairuotoja. Back in the 60s. Ir tai buvo 60-aisiais. So she was a woman in a man's world. Taigi jinai buvo moteris vyrų pasaulyje. And when she left, it was very difficult on me, my brother and my sister and my mom. Ir kai tėtis paliko, mums buvo labai sunku, man, mano mamai, mano broliui. And we were born and raised Catholic. Mes gimėme ir užaugome katalikų šeimoje. We were faithful Catholics. Mes buvome ištikimi katalikai. And one night my mom got thrown in jail. Ir vieną dieną mano mama buvo uždaryta į kalėjimą. And I was 9 years old and she didn't come home. Ir man buvo 9 metai ir jinai negrįžo namo. And so me and my brothers and sisters, we were worried. Taigi aš, mano broliai ir seserys, mes tikrai susirūpinome. Where was our mom? And we were all by ourselves. Ir kur yra mūsų mama ir kodėl mes čia dabar turime būti vieni? She came home a couple days later. Jinai grįžo po poros dienų namo. She didn't tell us what happened. Jinai mums nepapasakojo, kas įvyko. But she told us that she met Jesus in jail. Bet jinai mums pasakė, kad jinai susitiko Jėzų kalėjime. And so she led me, my brother and my sister to Christ at that time. Ir tą dieną jinai mane, mano brolį ir mano seseris atvedė pas Jėzų. And we became Christians. Ir mes tapome krikščionimis. But I didn't become a disciple. Bet aš netapau mokiniu. Which there's a big difference. Nes tai yra didelis skirtumas. Most people that give their life to Christ, you become saved. Ir daug žmonių atiduoda savo gyvenimą Kristui ir yra išgelbėti. But when you become a disciple, bet kai tu tampi mokiniu, it means that you're no longer in control of your life. Tai reiškia, kad tu jau daugiau nebekontroliuoji savo gyvenimo. And Jesus is control of your life. Ir Jėzus, jisai kontroliuoja tavo gyvenimą. So I lived my life in the world. Taigi aš gyvenau savo gyvenimą pasaulyje. And I got involved in drugs and alcohol. Ir aš pradėjau vartoti alkoholį ir narkotikus. And very difficult life on the streets. Ir gyvenau labai tokį neatsakingą gyvenimą gatvėje. And one day I had an encounter with God. Ir vieną dieną aš turėjau susitikimą su Dievu. And I felt His presence. Ir aš jaučiau jo buvimą. I was probably at the lowest point in my life. Ir faktiškai tuo metu aš buvau žemiausiame savo gyvenimo taške. Depressed. Depresuotas. Lonely. Vienišas. No purpose. Jokio gyvenimo tikslo. Didn't know what my future was. Nežinojau, kas bus su mano ateitimi. Addicted to drugs and alcohol.
priklausomas nuo alkoholio ir narkotikų. And he came and he showed me how much he loved me. Ir jis atėjo ir parodė, kaip stipriai jisai mane myli. And when I felt how much he loved me, Ir kai aš suvokiau ir pajutau, kaip stipriai jisai mane myli, and I repented, aš atgailavau. and I felt he forgave me, Ir aš jaučiau, kaip jisai man atleido. it changed my life forever. Ir tai pakeitė mano gyvenimą amžiams. With not having a father was difficult, Ir augant, kuomet neturi tėvo, tai buvo sudėtinga. so when he came and touched me, Taigi, kai jis atėjo ir prisilietė prie manęs, I've never felt love like that before aš niekada nejaučiau tokios meilės anksčiau from a true father. iš savo tikro tėvo. And I just wept for days and days. Ir aš verkiau dienų dienas. And I told him that I would follow him the rest of my days. Ir aš pasakiau jam, kad aš seksiu paskui jį visas likusias mano gyvenimo dienas. And at 19, Ir kai man buvo 19, I became a disciple of Jesus, aš tapau Jėzaus mokiniu. meaning that he was in control of my life, Tai reiškia, kad jisai kontroliavo mano gyvenimą, my schedule, mano darbotvarkę, my money, mano finansus and everything I did in life. ir viską, ką aš dariau gyvenime. So at that time, Taigi tuo metu I started going to a Christian church. aš pradėjau vaikščioti krikščionių bažnyčią, I started reading the word. aš pradėjau skaityti Dievo žodį, I started learning how to pray aš pradėjau mokintis, kaip melstis and spend time with him. ir pradėjau leisti laiką su juo. And I started growing in understanding as I read more and more of the word of God. Ir aš augau pažinime, tuomet, kai aš skaičiau daugiau ir daugiau Dievo žodžio. And around 20 years old, Ir kai man buvo 20 metų, I moved to a different city aš persikėliau į kitą miestą and started a church. ir pradėjau bažnyčią. So me and a friend of mine, Taigi aš ir mano draugas, we started this church, mes pradėjom šitą bažnyčią and we grew up from 3 people ir mes augome nuo 3 žmonių to about 300 plus people. iki 300 ir šiek tiek daugiau žmonių. So I did that for 11 years, 12 years. Ir tai aš dariau 11-12 metų. So I studied the word. Taigi aš studijavau Dievo žodį, I learned how to pray. aš mokinausi, kaip reikia melstis, I really had a heart for people, the lost. aš iš tikrųjų turėjau širdį pražuvusiems žmonėms And I would share my testimony with many people ir aš dalindavausi savo liudijimu su daugeliu žmonių and seeing many people come to Christ ir daug žmonių atėjo pas Kristų in that time. tuo metu. And it was beautiful Ir tai buvo nuostabu, watching the Lord touch people's lives kuomet matai, kaip Viešpats liečiasi prie žmonių gyvenimų and having them come to the knowledge of who Christ was in this world for us. ir kuomet žmonės ateina ir suvokia, kas yra Kristus mums. And so that's kind of my testimony of how I met the Lord. Štai toksai mano liudijimas, kaip aš susitikau su Viešpačiu. I'm the son of a good man. I'm the child of an angel. I'm the brother of a wild one. And I'm looking for direction. I'm the lover of a beauty. I'm the father of blessings. I'm the singer of a love song. Is that all I'm good for? This is who I am. Oh, this is who I am. So take me and make me something so much more. This is who I am. Oh, this is who I am. So change me and make me someone better than before. I'm a saint and a sinner. I'm a lover and a fighter. I'm a true believer with great desire. I'm a preacher of grace, prophet of love, teacher of truth. I've fallen down so many times, but here I stand in front of you. Yeah. This is who I am. Oh, this is who I am. So take me and make me something so much more. This is who I am. Oh, this is who I am. So change me and
XFM. Eteryje radio laida Iš mirties į gyvenimą. Hello, this is Recie Saunders again, and I just want to continue my life story. Sveiki, čia vėl Recie Saunders ir aš norėčiau pratęsti savo gyvenimo istoriją. I was talking about how I became a pastor and I was pastoring a church. Taigi aš pasakojau, kaip tapau pastoriumi ir kaip vadovavau bažnyčiai. So I pastored churches probably from 1985 to 1998. Taigi aš faktiškai pastoravau nuo 1985 iki 1998 metų. In 1998 I became kind of dissatisfied with the lack of power in the church. Ir 98 metais aš šiek tiek nusivyliau, kad bažnyčioje nėra jėgos. And I started searching for the deeper things in Scripture. Ir aš pradėjau ieškoti gilesnių dalykų Dievo žodyje. And I wanted to see the Spirit of God more. Ir aš norėjau matyti daugiau Dievo dvasios judėjimo. So I did a 40-day water fast seeking the Lord. Taigi aš 40 dienų pasninkavau su vandeniu ir ieškojau viešpaties. So I fasted and prayed for 40 days. Taigi aš pasninkavau ir meldžiausi 40 dienų. Asking God that He would open up new things to me. Meldžiausi, kad Dievas atvertų naujus dalykus man. Because I felt stuck. Nes aš jaučiausi įstrigęs. I feel like that I've only advanced as far as I could advance. Ir aš jaučiau, kad aš neaugu daugiau. And so, after my 40-day fast, taigi po 40 dienų pasninko, the Lord kind of softly speaks to me. Viešpats švelniai prabilo man. And He said, look up and find out what John Paul Jackson is doing. Sako, pasižiūrėk, ką daro John Paul Jacksonas. So I did Google him. Taigi aš Google susiradau jį. And I found his website. Ir aš radau jo internetinę svetainę. And I saw that he was teaching a course. Ir aš mačiau, kad jisai moko kursą. On how to understand dreams and visions. Kaip suprasti sapnus ir regėjimus. I was not a dreamer. Aš nebuvau sapnuotojas. At the age of 36, tuomet, kai man buvo 36, I could only remember 2 dreams in my lifetime. Aš galėjau prisiminti tik tai 2 sapnus, kuriuos buvau sapnavęs per visą savo gyvenimą. And if somebody told me that they had a dream, ir jeigu kažkas man pasakydavo, kad sapnavo sapną, and asked me to give them understanding about that dream, ir jeigu paprašydavo, kad aš išaiškinčiau tą sapną, I would look at him with a blank face and say, you shouldn't eat the pizza last night. Aš pažiūrėdavau juos keistų veidų ir jiems pasakydavau, jums nereikėjo vakar vakare prisivalgyti tiek daug pizzos. So, I had no understanding. Taigi aš neturėjau nei žalio supratimo. But I was fascinated with John Paul. Bet man patiko, ką daro Jonas Paulas. I was fascinated with his character. Man patiko jo charakteris. And his gifting. Ir dovanos, kurios veikia jame. So I took the class. Taigi aš pradėjau mokytis toje klasėje. And I was shocked. Ir aš buvau šokiruotas. Because he started teaching. Nes jisai pradėjo mokyti. From the Bible. Iš Biblijos. That God speaks through dreams. Kad Dievas kalba per sapnus. And we have several different scriptures. Ir mes turime porą rašto vietų. First one is Job chapter 33 verses 14 through 17. Tai yra Jobo 33 nuo 14 iki 17 eilutės. It says this. Ten yra parašyta tai. God speaks one way. Dievas kalba vienu būdu. Yet another way. Ir kitu būdu. Yet man does not perceive him. Ir žmogus jo neieško. But when men lay their head on the pillow, bet kai žmogus padeda galvą ant pagalvės, then he opens up the ear of man and he speaks to him in a dream. Tada jisai atveria žmogaus ausį ir kalba jam per sapnus. He didn't say when the prophet lays his head on the pillow. Jisai nesako, kad tuomet, kai pranašas padeda savo galvą ant pagalvės. He didn't say when the pastor lays his head on the pillow. Jisai nesako, kad kai pastorius padeda savo galvą ant pagalvės. He meant when mankind Jis sako tuomet, kai žmonės lays their head on the pillow. Padeda savo galvas ant pagalvės. Meaning that he speaks to all of us. Tai reiškia, kad jisai kalba mums visiems. In dreams and visions. Sapnuose ir regėjimuose. Acts chapter 2. Apaštalų darbų 2 skyriuje. Specifically says this. Yra parašyta tai. In the last days.
paskutinėmis dienomis I will pour out my spirit on all flesh. aš išliesiu savo dvasią ant kiekvieno kūno. All flesh means all of mankind. Kiekvienas kūnas reiškia visą žmoniją. And one of the manifestations will be dreams and visions and prophecy. Ir to pasireiškimai tai bus sapnai, regėjimai ir pranašystės. So that night, Taigi tą naktį I got on my face before the Lord aš atsigaliau veidų prieš viešpatį and I repented. ir aš atgailavau. I said, Lord, please forgive me Aš pasakiau, viešpatį, atleisk man, for not valuing one of the ways that you speak to us. kad aš nevertinau vieno iš tų būdų, kaip tu kalbi mums. And my prayer is Ir mano malda yra, that you would start speaking to me in dreams and visions. kad tu pradėtum man kalbėti sapnuose ir regėjimuose. After several months of praying, Po keletos mėnesių maldų I started having dreams. mane aplankė sapnai. My wife started having dreams. Mano žmona pradėjo sapnuoti, My children started having dreams. mano vaikai pradėjo sapnuoti. I didn't have understanding of those dreams, Aš neturėjau supratimo apie tos but I sapnus, started writing them down. bet aš pradėjau juos užrašinėti. And one of the first dreams I had, Ir vienas iš pirmųjų sapnų, kuriuos aš me and my turėjau, mom were walking through a city, kad aš ir mano mama ėjome per miestą and we come up upon this meeting, ir mes atėjome į kažkokį susirinkimą and I noticed that there was a man on the stage, ir aš žinau tą žmogų, kuris stovėjo scenoje. and it was John Paul Jackson. Ir tai buvo John Paul Jacksonas. And he waved for me to come up. Ir jisai pakvietė mane užlipti ant scenos. And I noticed next to him, Ir aš žinau, kad stovėjau šalia jo. there was an empty seat, Ir aš žinau, kad šalia jo buvo laisva vieta. and he invited me to sit down. Ir jisai pakvietė mane prisėsti šalia savęs. When I had that dream, Kai aš susapnavau tą sapną, I didn't know what it meant. aš nežinau, ką tai reiškia. Today I know what it means, Šiandien aš žinau, ką tai reiškia. but at that time I didn't know what it meant. Bet tuomet aš nežinau, ką tai reiškia. And so I took the next class from John Paul, Taigi aš užsirašiau į kitą klasę John Paul Jacksono. how to interpret dreams. Kaip išaiškinti sapnus. And one of the things I discovered is this, Ir vienas iš dalykų, kuriuos aš supratau, is that dreams kad sapnai, are God's language of the Spirit. kad tai yra Dievo dvasios kalba. You see that from the book of Genesis to the book of Revelations. Ir tai gali matyti nuo pradžios knygos iki apreiškimo Jonui. You see God spoke in symbols, Matai, kaip Dievas kalba simboliais, metaphors, metaforomis and parables. ir parabolėmis. Jesus was even saying this. Jėzus netgi tai pasakė. He was talking about the kingdom of God is like Jisai pasakė, kad Dievo karalystė yra kaip a seed. sėkla. Then he said it was like bread. Tada sako, kad Dievo karalystė yra kaip duona. So in the same way, Taigi tuo pačiu būdu, when God speaks to us at night in dreams, kai Dievas kalba mums per sapnus ir regėjimus, he gives you a symbol, jisai tau duoda simbolius, which means something. kuris reiškia So as we kažką. start learning how to interpret symbols, Taigi mes mokomės, kaip išaiškinti tuos simbolius. we're able to start interpreting dreams. Tada mes galime pradėti interpretuoti sapnus. Tangled, tied up, twisted in so many ways. I don't know how I got to this place. The pressure's building, weighing me down, pinned to the ground. But I feel something shifting, my worries, they're lifting. Break open the doors, you made me for freedom. No more living in the dark, no more hiding from my heart afraid. 'Cause I am meant to run just like a child, like a river
Radio laida Iš mirties į gyvenimą. So, this is Recie. I'm back again. Taigi čia Recie, aš grįžtu vėl. So let's pick up where I left off. Taigi grįžkime prie ten, kur baigėme. Dreams are the language of the spirit. Taigi sapnai yra dvasios kalba. Much like I have an interpreter here. Taip kaip aš čia turiu vertėją. If I didn't have an interpreter here, Jeigu aš čia neturėčiau vertėjo, I wouldn't be able to communicate to you, aš negalėčiau komunikuoti su jumis and you wouldn't be able to understand me. ir jūs negalėtumėte mane suprasti. In the same way, we haven't been trained Ir lygiai tokiu pačiu būdu mes esame išmokyti, to learn the language of the spirit. išmokti dvasios kalbą. The Hebrew culture Hebrajų kultūroje taught their children at a young age kalbėdavo vaikams jų mažame amžiuje. that God speaks in dreams, Jiems sakydavo, kad Dievas kalba per sapnus. and dreams are metaphors that need to be interpreted. Ir sapnai tai yra tos metaforos, kurios turi būti išaiškintos. A perfect example is the story of young Joseph. Ir tobulas pavyzdys yra jaunuolio Juozapo. He has two dreams. Jisai turėjo du sapnus, He shares it with his family. jisai pasidalino jais su savo šeima. He didn't tell them what the dream meant, Jis nepasakė, ką tas sapnas reiškia, but they all knew. bet jie jau patys suprato. And so, after taking the classes, Taigi po to, kai mes praėjome tas klases, John Paul hired me. John Paul Jacksonas pasiūlė man prisijungti prie jo komandos ir įdarbino mane. Just like the dream I had. Lygiai toks pats sapnas, kaip aš turėjau. Remember I said he invited me on the stage. Pamenate, aš sakiau, kad jis pakvietė mane ant scenos There was an open seat next to him. ir buvo laisva kėdė šalia jo. The dream came to pass. Ir tas sapnas išsipildė. So when I first got on staff with John Paul, Taigi, kai aš pradėjau dirbti su John Paulu, I was still not very good at interpreting dreams. aš dar nebuvau labai geras, kad galėčiau labai gerai interpretuoti sapnus. Much like a baby, Maždaug kaip kūdikis. they're not very good at language, Lithuanian language. Jie nelabai gerai kalba lietuvių kalba, Over time, bet bėgant laikui, the more they hear, kuo daugiau jie girdi, the more they understand, tuo daugiau jie supranta. they grow in their ability to speak Lithuanian. Tada jie auga tame gebėjime kalbėti lietuvių kalba. It's the same way I was learning how to interpret language of the spirit. Taigi tokiu būdu aš augau, kaip galima interpretuoti ir aiškinti sapnus. So I thought Taigi aš maniau, that I was learning just for the purpose of interpreting my dreams. aš galvau, kad aš mokausi tik tai dėl to, kad galėčiau išaiškinti savo sapnus. But I was sadly mistaken. Bet mano nuliūdimui aš tikrai suklydau. John Paul invited me to Poland. Ir John Paul Jacksonas pasikvietė mane važiuoti kartu su juo į So Lenkiją. he was teaching a class on dreams in Poland, Jisai dėstė apie sapnus Lenkijoje and I was just there to observe. ir aš buvau tenais kartu su juo. And so during one of the breaks in the sessions, Taigi, kai buvo viena pertrauka tarp sesijų, all the leaders went with John Paul to eat dinner. visi lyderiai nuėjo su John Paul Jacksonu valgyti pietų, I grabbed about 10 to 12 young people, o aš pasiėmiau 10-12 jaunų žmonių and we went to a park, ir mes išėjome į parką and we were just talking, ir mes tiesiog kalbėjomės. just about life and stuff. Tiesiog apie gyvenimą. These two drunk guys come and harass us. Ir du girti žmonės priėjo prie mūsų. And the Polish lady stands up and says, "Hey, we got this American here. Leave us alone. They're bothering us." Ir tada tos Lenkės moteris sako, ei, pasitraukite nuo mūsų, mes čia turime amerikietį su mumis. And so we're talking again. Taigi mes toliau kalbėjomės They keep bothering us. ir jie toliau prie mūsų kabinėjosi. She stands up. "I told you, we have an American here. Leave us alone." Ir sako, aš tau sakiau, pas mus čia yra amerikietis ir palik mus ramybėje. So I don't speak Polish. Taigi aš nekalbu lenkiškai. So in the midst of that conversation, Tarp to jų kalbėjimuose a thought comes to my mind. mintis atėjo į mano galvą. Ask the drunk man if he had a dream. Paklausto girto žmogaus, ar jisai kažką sapnuoja. I said, "I ain't asking a drunk man if he has a dream. Sakau, ne pati geriausia idėja klausti girto žmogaus, ar jisai sapnuoja. I know what drunk men dream." Aš žinau, ką sapnuoja girti žmonės. And the Lord says, "Ask him." Ir viešpats pasakė, paklausk jo. And I said, "Lord, Sakau, viešpatė, what if he tells me a dream and I don't know what it means? o jeigu jisai pasakys sapną ir aš nežinosiu, ką jisai reiškia, I'm not good at interpreting dreams yet."
Aš nesu toksai stiprus sapnų aiškinime. I just took the class a couple of months ago. Aš praėjau klasę tik tai prieš porą mėnesių. And plus, it'll make me look bad in front of the students. Ir jeigu aš neišaiškinsiu sapno, aš atrodysiu blogai prieš studentus. And the Lord said, ask. Ir viešpats pasakė, paklausk. I said, okay. Sakau, na gerai. So she stopped. Taigi jinai sustojo. I said, ask him if he had a dream last night. Ir sakau, paklausk jo, ar jisai praeitą naktį kažką sapnavo. I wish you could have seen the look on her face. She was shocked. Ir reikėjo pamatyti jos veidą, jinai buvo visiškai šokiruota. She said, the American wants to know if he had a dream last night. Ir sako, amerikietis nori sužinoti, ar tu kažką praeitą naktį sapnavai. And you have to picture in your mind, he's drunk. Ir jisai bandė kažką atgaminti savo protę, nes buvo girtas. He's got tattoos all on his arm. Ant jo rankų buvo tatuiruotės. He looks like a rough character. Ir jis atrodė tikrai tokio ne pačio geriausio charakterio. He said, yeah, I had a dream last night. Sako, taip, aš sapnavau praeitą naktį. I go, here we go. Aš galvoju, nu va ir prasideda. He said, I had this dream that it was dark outside. Aš sapnavau, kad laukia yra tamsu. I was locked in this prison. Ir aš buvau užrakintas tame kalėjime. And this man would come in and I would stab him and kill him with the sword. Ir atėjo žmogus ir aš jį nužudžiau su peiliu. And men would come into my cell every night. I would stab him and kill him. Ir kiekvieną naktį į mano kalėjimo kamerą ateidavo žmogus ir aš jį nužudydavau. And I enjoyed it. Ir man tai patiko. That's my dream. Sako, toks mano sapnas. And I was said, that's why I didn't want to ask you. Ir tada aš pasakiau, štai kodėl aš nenorėjau klausti. I had no idea what that meant. Ir aš neturėjau jokio supratimo, ką tai reiškia. So what does a good teacher do? Taigi ką geras mokytojas daro? Turn to your students. Atsigręžė į savo studentus. I said, what do you guys think? Sakau, ką jūs galvojate apie tai? They were shocked. Jie buvo I šokiruoti. said, we have no idea. Jie sako, mes neturim nei žalio supratimo. And so this drunk man's looking at me. Ir tas girtas žmogus žiūri į mane. He said, you asked. Sako, tu What does it paklausai. mean? Sako, ką tai reiškia? I started sweating. Aš pradėjau prakaituoti. I didn't know what to do. Aš nežinau, ką daryti. So I took a risk. Taigi aš surizikavau. I said, this dream is speaking about your life. Sakau, šitas sapnas kalba apie tavo gyvenimą. Then all of a sudden the Holy Spirit gave me understanding. Ir akimirksniu šventoji dvasia man davė supratimą. I said, this dream is speaking about your life. Sakau, šitas sapnas kalba apie tavo gyvenimą. God has given you a gift to give life to men rather than death. Dievas jisai duoda žmonėms gyvenimą, o ne mirtį. But something happened to you at the age of 7, Bet kažkas tau įvyko, kai tau buvo 7, which has put you on this path of anger and hatred kas tave įvedė į šitą pykčio ir neapykantos kelią and murder, ir and have žmogžudystės locked you in this prison. ir užrakino tave šitame kalėjime. And he screams, who are you people? Ir tada jisai pradėjo šaukti, kas jūs esate žmonės? Why am I crying? Kodėl aš verkiu? Everything this American said is true about my life. Ir viską, ką šitas amerikietis pasakė apie mano gyvenimą, yra tiesa. All the Polish people were crying. Ir visi lenkai verkė. He was crying. Jisai verkė. And so the Lord said he was touched inappropriately by men at the age of 7. Ir viešpats pasakė, kad jisai buvo paliestas žmogaus, kai jam buvo 7. He said, now touch him the right way. Ir jisai buvo paliestas neteisingų būdų. So I grabbed him by the head and I kissed him. Aš paėmiau jo galvą ir pabučiavau jį į kaktą. And he melted in a puddle of tears. Ir jisai ištirpo visas apsiverkęs. And we led him to Christ. Ir mes nuvedėme jį pas Kristų. That changed my life forever. Ir tai pakeitė mano gyvenimą That I amžiams. knew that my ability to understand dreams Ir aš suvokiau, kad mano sugebėjimas išaiškinti sapnus, was the purpose of the world. tai buvo gyvenimo tikslas. Look through all of Scripture. Aš žiūrėjau į rašto vietas The majority of the dreams were given to non-believers. ir didžioji dauguma sapnų, kurie buvo duoti netikintiesiems. And Daniel and Joseph. Ir Danielius bei Juozapas. And Daniel and Joseph interpreted those dreams. Ir Danielius bei Juozapas išaiškino tos sapnus.
XFM. Eteryje radio laida iš mirties į gyvenimą. So this is Recie, I'm back. Taigi čia Recie, aš sugrįžau. I had to wipe the tears away from my eyes. Ir per mano skruostus dabar teka ašaros. That story still touches my heart. Ta istorija, kurią pasakojau prieš tai, jinai vis dar liečia mano širdį. That here was a young man. Buvo tas jaunas žmogus, Just took a risk. kuris žengė rizikingą žingsnį. And God was there with me. Ir Dievas ten buvo su manimi. Powerful story. Galinga istorija. But I knew it put me on a path for the rest of my life. Bet aš žinau, kad tai įvedė mane į kelią visam likusiam mano gyvenimui. That I would interpret the dreams of many. Ir aš buvau išaiškinęs daugelio žmonių sapnus. Not just in the church, Ne tik bažnyčioje, but primarily in the world. bet ir pasaulyje. So I started, Taigi aš pradėjau, me and a friend of mine, aš ir mano draugas, we started going to witches festivals, mes važiuodavome į raganų festivalius, pagan events, pagoniškus renginius, New Age events, naujojo amžiaus renginius. and we started interpreting dreams. Ir mes ten aiškindavome sapnus. If you read the book of Daniel, Jeigu jūs paskaitytumėte Danieliaus knygą, chapter 2, 2 skyrių, King Nebuchadnezzar, karalius Nebukadnecaras, he had witches, pas jį buvo burtininkų raganų, he had clairvoyances, pas jį buvo magicians, magai, to interpret, give him understanding. kad duotų jam supratimo ir išaiškintų And in the kažką. book of chapter 2, Ir Danieliaus knygos 2 skyriuje he had a dream. jisai turėjo sapną. And the magicians and the witches said, well, tell us your dream. Ir magai bei burtininkai jam turėdavo He pasakyti said no. sapno išaiškinimą. No, because you just tell me what I want to hear. Ir jie klausė, koks tas tavo sapnas, o jisai sako, aš jums nesakysiu, nes jūs man pasakysite tai, ką aš noriu He girdėti. says, you tell me the dream I had and the interpretation, and then I'll know it's true. Sako, jūs man pasakykite sapną ir jo išaiškinimą ir aš jums pasakysiu, ar tai yra tiesa. And the witches said, no one can do that. Tie raganiai sako, niekas taip negali pasakyti. And so he was going to kill them. Ir jisai buvo nusprendęs juos nužudyti, jeigu jie neišaiškins. But Daniel comes on the scene Bet tada ateina Danielius and his friends, ir jo draugai and he spares the witches. ir jisai užtarė tuos raganius He says, don't kill them. ir sako, nežudykite jų. How many Christians would do that today? Kiek krikščionių šiandieną tai padarytų? I love Daniel's heart. Man patinka Danieliaus širdis. So he inquired of the Lord, Taigi jisai klausė viešpatės. and the Lord gave him the dream Taigi Dievas davė jam sapną and the interpretation. ir išaiškinimą. But Daniel says to Nebuchadnezzar, Bet ir Danielius pasako Nebukadnecarui, this mystery has not come šita paslaptis neatėjo or been revealed to me arba buvo apreikšta man because I have all this great wisdom, dėl to, kad aš turiu šitą didelę išmintį, but it was for the purpose bet tai buvo su tikslu, that you know the living God. kad tu pažintum gyvąjį Dievą. And that's the purpose. Ir tai yra tikslas. So we've gone to festivals all around the world, Taigi mes važiavome visame pasaulyje į vairius festivalius and we would set up our tents ir mes ten pasistatydavome savo and we palapinę would sit there ir mes ten atsisėsdavom and we would interpret dreams, ir mes išaiškindavome sapnus. just much like Daniel did to Nebuchadnezzar. Taip kaip Danielius darė Nebukadnecarui. Nebuchadnezzar was an evil, wicked king, Nebukadnecaras buvo piktas karalius, and God loved him though. bet Dievas jį mylėjo. So we believe that God loves witches, the pagans. Ir mes tikime, kad Dievas myli raganas, myli pagonis. And so I have thousands upon thousands of stories. Ir pas mane yra tūkstančiai istorijų, Have we been able to interpret the dreams kaip mes galėjome išaiškinti sapnus and lead them to Christ? ir nuvesti juos pas Kristų. It's been powerful. Ir tai yra galinga. On one instance, Ir vieną sykį a witch came to me pas mane atėjo ragana, and had a dream. kuri turėjo sapną. And she said this. Ir jinai štai ką pasakė. Let me back up. Šiek tiek grįžkim atgal. So sitting in a tent, Mes sėdėjome palapinėje, a male witch and his girlfriend came in. Raganius vyras su savo mergina atėjo pas mane į palapinę. And the male witch was telling me about his dream.
Ir tas vyras, jisai pasakojo savo sapną. And then his girlfriend witch told me a dream. Ir tada to raganiaus mergina, kur irgi užsiminėjo burtininkavimu, jinai pasakė savo sapną. She said the setting was at night. Jinai sakė, kad naktį sėdėjo. I'm walking down the town street. Ėjo per miesto gatvę. And I looked to the left into this room. Ir aš pažiūrėjau kairę į tą kambarį. And I saw my boyfriend getting a tattoo. Ir aš pamačiau, kaip mano vaikinas darosi tatuiruotę. Which he's sitting right next to her right now. O jisai sėdi šalia jos. Listening to this dream. Klausosi šito sapno. So I go in and I see him getting a tattoo. Taigi aš ateinu ir matau, kaip jam daroma ta tatuiruotė. So I'm looking for a tattoo for me to get. Ir aš tada dairausi, kokią tatuiruotę man pasidaryti. But I noticed this light coming from the door outside. Bet aš matau, kad ta šviesa iš durų ateina iš So I walk išorės. outside. Taigi aš išėjau tenais. And I see the sun coming up on the horizon. Ir aš matau, kaip saulė kyla. So I start running toward the sun. Ir aš pradėjau bėgti į tą saulę. She says, what does that dream mean? Ką reiškia šitas sapnas? It's a powerful dream. Galingas sapnas. And I said this. Ir aš tai, ką pasakiau. What you're involved in spiritually, Į tai, kad tu buvai įtraukta dvasiškai, for your boyfriend is already permanent. tavo vaikinui jau yra tai amžina. So the decision he's made in the spirit Taigi tas sprendimas, kurį jisai priėmė dvasioje, to be a witch, būti raganiumi, his decision is permanent. jo sprendimas jau yra priimtas, But yours is not. bet tavo ne. But a day is coming soon Bet ateina greitai dienos, where you'll notice a light kai tu pažinsi tą šviesą and you'll be attracted to the light. ir tu būsi patraukta prie tos šviesos And you'll be attracted to the sun, ir tu būsi patraukta prie saulės, which is a metaphor kas yra metafora, for the Son of God. Dievo sūnaus metafora, And you'll embrace him. ir tu priimsi jį. She started crying. Ir jinai pradėjo verkti. Her boyfriend was scour look on his face. Ir jos vaikino veide buvo pyktis. He didn't like what I was saying. Jam nepatiko tai, ką aš pasakiau. And I think it was 2 years later, Ir aš manau, kad tai buvo po 2 metų. he died, Jisai mirė. but his girlfriend didn't. Bet jo mergina ne. That's the dream. Tai yra sapnas. So does that make sense? Ar tai duoda jums rezonansą? So when you see getting a tattoo, Kai jūs matote, kad yra tatuiruotė, you're getting a mark. tai yra kaip užantspauduota, tai yra ženklas. His was permanent. Pas jį jau tai buvo uždėta, tai buvo pasirinkimas. She was still searching. O jinai vis dar ieškojo. Her decision wasn't permanent yet, Jinai dar nebuvo priėmusi sprendimo. but God was going to woo her to him. O Dievas traukė ją prie savęs. That's the power of dream interpretation. Tai yra jėga sapnų aiškinimo. That's why I'm addicted to the streets. Štai kodėl aš esu priklausomas nuo gatvių. I love going to witches festivals Man patinka eiti į raganų festivalius, because I can sit there, nes aš ten galiu atsisėsti, much like Daniel, kaip Danielius, and give them understanding ir duoti jiems išaiškinimą to their dreams, jų sapnams, because they're not going to get understanding nes jie negauna to supratimo from other witches or other pagans. iš kitų raganų ar pagonių. Much like in the Daniel chapter 2, Taip kaip Danieliaus 2 skyriuje, none of the witches nei vienas iš raganių could give Nebuchadnezzar negalėjo Nebukadnecarui suteikti, the dream and the understanding. pasakyti to sapno ir išaiškinti jį. But when we know God, Bet tuomet, kai mes pažįstame Dievą, the living God, gyvąjį Dievą, we can release understanding mes galime išlaisvinti tą supratimą and change their life forever. ir tai pasikeis amžiams. So thank you so much for allowing me to come. Taigi labai dėkoju, kad leidote man ateiti. I love it so much here. Man labai čia patinka. I will be back. Aš sugrįšiu. Shown
Radio laida Iš mirties į gyvenimą. So this is Recie again. Taigi čia Recie vėl. So I hope that dream gave you some understanding. Aš viliuosi, kad tas sapnas jisai suteikė jums šiek tiek supratimo, of how much God loves people. Kaip stipriai Dievas myli žmonės. And how much He's drawing people to the light. Ir kaip stipriai jisai žmonės traukia prie šviesos. But you saw two choices there. Bet jūs matote du pasirinkimus čionais. One that accepted. Vienas, kuris priima. And one that didn't accept. Ir kitas, kuris nepriima. And that's sometimes difficult. Ir kartais tai yra šiek tiek sudėtinga. For us as people. Mums kaip žmonėms. To realize. Suvokti. That there are people who reject Jesus. Kad žmonės atstumia Jėzų. And there are people that accept Jesus. Ir žmonės, kurie priima Jėzų. I had an encounter with Jesus. Aš turėjau susitikimą su Jėzumi. In 2009. 2009 metais. He appeared to me in my bedroom. Jisai apsireiškė man mano miegamajame. I can close my eyes and still see him. Aš užmerkiau akis ir vis dar galėjau jį matyti. And he said something to me that shook me. Ir jisai pasakė man kai ką, kas mane šokiravo. And he said this. Ir jisai pasakė štai ką. Recie, I'm coming back sooner than Christians think. Aš grįžtu daug anksčiau negu krikščionys įsivaizduoja. And after the encounter, ir po to susitikimo, I wept in my bed for hours. Aš raudojau savo lovoje valandas. And I shook. Ir aš buvau šokiruotas. Because I was grieving. Ir aš sielvartavau. Because I knew time was short. Nes aš žinau, kad laikas yra trumpas. I never thought time was short. Aš niekada negalvojau, kad laikas yra trumpas. But when you have Jesus tell you time is short. Bet kai Jėzus tau sako, kad laikas yra trumpas. It's very difficult. Tai yra labai, labai rimta. So sooner, I don't know if it means 1 year. Anksčiau aš nežinau, ar tai reiškia 1 metai. 10 years. 10 metų. 50 years. 50 metų. But my point is this. Bet mano tikslas yra toks. Are you ready? Ar tu esi pasiruošęs? Are you ready for the return of Christ? Ar tu esi pasiruošęs Kristaus sugrįžimui? We need to get our lives ready. Mums reikia, kad mūsų gyvenimai būtų pasiruošę. And for Christians, ir krikščionims, we need to spend time in the Word and with the Lord. Mes turime praleisti laiką su Viešpačiu ir skaitydami Dievo žodį. And if you're listening, ir jeigu tu klausaisi, and you're searching, ir tu ieškai, I would ask you to do this. Aš noriu paprašyti tavęs štai ko. I was at a witches festival. Aš buvau viename raganų festivalyje. And a witch comes up to me. Ir prie manęs priėjo ragana. And she gives me a dream. Ir jinai man papasakojo savo sapną. So I interpret the dream. Taigi aš išaiškinau tą sapną. And I see that they're searching. Ir aš mačiau, kad jinai ieško. They're searching all these different religions. Kad jinai ieško per tas skirtingas religijas. Every different religion on the earth they're searching. Visas skirtingas religijas, kurios yra žemėje, jas ieško. And I said, it sounds like to me you're searching. Ir aš jai pasakiau, man atrodo, kad tu ieškai. He said, yeah, I'm searching. Ir pasakė, taip, ieškau. I want to find out what truth is. Sako, aš noriu atrasti, kas yra tiesa. I said, do you want to meet the spirit of truth? Aš sakau, ar tu nori susitikti su tiesos dvasia? And he said, yes. Ir jisai pasakė taip. I said, I know him. Sakau, aš pažįstu jį. He said, how can you introduce me to him? Sako, kaip galėtum mane su juo supažindinti? I said, put your hands like this. Sakau, ištiesk savo rankas delnais į viršų. And say, spirit of truth. Ir sakau, tiesos dvasia. Would you come into my heart? Ateik į mano širdį. And reveal yourself to me. Ir apreišk man save. He had his eyes closed. Jisai užmerkė savo akis. Slowly one tear. Ir lėtai nubėgo viena ašara. Then 2 tears. Po to 2 ašaros. And then a flood of tears. Ir po to pabiro daugybė ašarų. For several minutes. Keletą minučių. And he opened up his eyes. Ir jis atvėrė savo akis. He said, thank you. Sako, ačiū. My life will never be the same. Mano gyvenimas niekada nebebus toks pats. I just met him. Sako, aš ką tik susitikau jį. And the pastor that was with me. Ir pastorius, kuris buvo su manimi. When the guy walked away. Kai tas žmogus nuėjo. He said, how come you didn't tell him about Jesus? Sako, kaip tu išdrįsai jam nepapasakot apie Jėzų? And that he needs to read the Bible. Ir kad jam reikia skaityti Bibliją. I said, I did. Sakau, aš pasakiau. I just didn't use your language.
Aš tiesiog naudojau jo kalbą. Who's the Spirit of truth? Kas yra tiesos dvasia? It's Jesus. Tai yra Jėzus. And his life will never be the same. Ir jo gyvenimas niekada nebebus toks pats. So if you're listening to this program, Taigi jeigu tu klausaisi šios programos, I would ask that this evening you would lay in your bed aš noriu paprašyti, kad šį vakarą, kai atsigulsi į savo lovą, and that you would say, Spirit of truth, ir pasakyk, tiesos dvasia, would you come into my heart ar galėtum ateiti į mano širdį and reveal yourself to me? ir apreikšti save man. And he will. Ir jisai tai padarys. You may have an incredible dream that night Ir aš tikiu, kad tu tą naktį susapnuosi neįtikėtiną sapną, because he loves you. nes jisai myli tave. Blessed are you, O Lord our God, eternity's holy King. Blessed are you, O Lord our God, whose word brings on the evening. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. By wisdom, O Lord, heaven's gates open up. With understanding you order the seasons, creating day and night, turning darkness into light, arranging the stars to your pleasing. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Oh, blessed be the King, to the Holy One we sing. Lord of hosts is your name. Oh, ever-living God, rule over us, now and forever the same. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Blessed are you, O Lord our God, eternity's holy King. Blessed are you, O Lord our God, whose word brings on the evening. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Baruch hu et Adonai ha-mevorach le'olam va'ed. Baruch hu et Adonai ha-mevorach XFM. Eteryje radio laida Iš mirties į gyvenimą.
Brangus bičiuliai, radio laida jau priartėjo prie pabaigos ir šiandien, kai jūs klausotės radio laidos, tai yra paskutinė savaitė, kuomet aš esu Izraelyje. Išvažiavau čionais spalio 12 kartu su grupe iš Londono, o spalio 29 dieną prisijungė grupė iš Lietuvos, atskridė iš Rygos. Ir jeigu jūs svajojate aplankyti pažadėtąją žemę, tai yra Izraelį, aš labai kviečiu jūs prisijungti prie evangelinės piligrimystės organizacijos rengiamų kelionių ir drauge su manimi aplankyti pažadėtąją žemę. Daugiau informacijos jūs galite rasti interneto svetainėje epo.lt arba apsilankykite evangelinės piligrimystės organizacijos Facebooko svetainėje. Na, o aš šiandieną noriu nuoširdžiai padėkoti visiems, kurie klausotės radio laidas iš mirties į gyvenimą, kurie palaikote šią tarnystę tiek maldomis, tiek finansinėmis aukomis. Mums tai yra be galo brangu. Radio laidų archyvą jūs galite rasti interneto svetainėse xfm.lt, istorijos.net bei YouTube kanale iš mirties į gyvenimą. Taipogi radio laidų archyvas yra SoundCloud kanale, taigi jūs galite pasirinkti, kur jums patogiau klausyti, kokiu būdu jums patogiau klausyti ir nepamirškite šiomis radio laidomis dalintis su savo draugais, pažįstamais bei artimaisiais. Dievas yra tikrai geras, jis yra maloningas ir Jėzaus liudijimas yra pranašystės dvasia. Taip yra parašyta Apreiškimo knygoje. Ir pranašystės dvasia. Tai kas yra ta pranašystės dvasia? Kuomet kitas žmogus girdi vieno žmogaus istoriją ir Dievas jam iškelia, jog tokie patys dalykai vyko ir jo gyvenime. Taigi, jeigu Dievas kažką padarė Rysio gyvenime, jeigu Dievas kažką padarė mano gyvenime, jisai gali tai padaryti ir jūsų gyvenime. Ir jeigu jūs dar niekuomet nepakvietėte Jėzaus į savo širdį, kaip savo viešpačio, kaip savo gelbėtojo, aš raginu jūs padaryti tai šiandien. Ir tas ramybės kunigaikštis, tiesos dvasia, įeis į jūs ir perkeis jūsų gyvenimą. Jūs tiesiog dabar galite draugė su manimi melstis paprastais žodžiais ir savo lūpomis išpažinti, kad Jėzus yra viešpats ir yra gelbėtojas. Tiesiog kartokite paskui mane šiuos žodžius. Jėzau, aš dėkoju tau, kad tu numirei už mane ant kryžiaus. Aš dėkoju tau, kad tu praliejai savo brangų kraują už mane ir atleidai visas mano kaltes ir nuodėmes. Jėzau, aš atveriu savo širdį tau ir kviečiu užeik, būk mano gyvenimo viešpats ir mano gelbėtojas. Dėkoju tau, kad priimi mane ir kad vadini mane savo vaiku. Dėkoju tau, kad tu pripildai mane savo dvasia ir vedi teisumo keliais dėl savo vardo. Ačiū tau, Jėzau. Taigi, jeigu meldėtės šią maldą pirmą kartą, aš labai prašau jūsų, parašykite laišką gyvenimas@xfm.lt ir aš tiesiog padėsiu jums susisiekti su žmonėmis, kurie seka paskui Jėzų, kurie pažįsta jį asmeniškai ir jūsų gyvenimas tikrai jau nuo dabar jisai bus kitoksai, bet jums reikia žmonių, kurie jūs apsuptų, kurie jūs mylėtų ir kurie jums padėtų geriau pažinti gyvąjį Dievą, vienintelį tikrąjį Dievą ir jūs siųstąjį Jėzų Kristų. Dėkoju, kad buvote šiandieną su mumis, laiminu visus jūs Jėzaus Kristaus vardu ir atsisveikinu iki kitos savaitės. Nepamirškite klausytis radio stoties XFM bei laidų iš mirties į gyvenimą. Šalom.